Prisimenat pasaką apie mergaitę, kuri gyveno pelenuose, svajojo apie meilę ir jos svajonė išsipildė. Žinoma, jai padėjo pelės, kurios mokėjo skalbti, ir krikštamotė fėja dariusi stebuklus su moliūgais. Ta mergaitė tai aš. Pelenė, laiko vingis. Koks nuostabus gyvenimas. Jis man primena tai, kas mane ištiko. Man tiko kurpaitė, kai svajojau apie meilę, nemaniau, kad pateksiu čia. Nuostabių metų pabaigoje. Ar mano nuostabioji žmona apsiaus nuostabiosius batelius? Radai mano kurpaitės? Paskubėk, krikštamotė fėja laukia. Ir ką peliukai veikė su jomis? Žaidė laivus. Štai. Kokie nuostabus metai. Kodėl turim nudirbti visus nykius darbus, jau verčiau sėdėti kalėjime. Plauti lėkštę, šveisti grindis, nuostabu, nusilaužiau nagą. Pelenė namuose skendi prabangoje. O mūsų ne kartėlę nepakvietė į puotą. Net gerbatėlės. Kur mano laiminga pabaiga, kur mano princas? Kada pasibaigs iš laiskus košmaras? Apgailėtina. Kokie bjaurūs metai. Duok ranką. Kažkur jis yra, kuris pamils mane. Jis parodys pasaulį, kurio nepažinojau. Mano rankos paprašys. Ir aš atsakysiu taip. Bus geriau nei gerai. Jei ta nuostabi meilė priklausys tik man. Ji žavus princas, ji graži mergaitė. Jie gyvens ilgai ir laimingai, kai apsiaus krištolinę kurpaitę. Sėskite visi. Laikas švęsti. Nuostabius metus. Staigmena. Surinkėm jums gražią šventę, kuriai trūksta tik magijos. Bibiti bobiti. Kaip tą vakarą, kai išleidau tave į puotą. Štai kas padėjo peleniai. Magija. Nuostabiai graži diena. Magija sklando ore. Kažin, ar ta senutė neturi atliekamos lazdutės? Kas gali sutrukdyti mūsų laimiai? Kad ir aš. O kaip dėl ateities, aišku, kaip diena. Mūsų laukia stebuklingi metai. Tragiški metai. Nuostabus metai.